Dolerį Šveicarijos frankas taip ir malasi čia savaitiniam palaikymė, taip negali neatšokti tvarkingai, nei pramušti jį tvarkingai. Nieko jisai negali, taip ir stovi jo kokią savaitę. Jau atėjom rugsėjo 10 dieną kažkur, tai taip va savaitė ir viskas. Ir mes šitam diapazone stojom 200 punktų, 1, 2, 3, jau ketvirtą žvakę, mes čia stojom, niekur nevažiuojam. Palyginus su kitom valiutom, tai vas, euras. Taip, biški pavažiavo, pasikarigavo ir važiuoja, taip, svaras irgi važiuoja. Kryptingai, taip, frankas smus stovi, kryptingai stovi. Taip, ką dabar daryti, nu, vėlgi, vienas iš variantų, tai pakoreguoti trendinės linijos, kad nebūtų tokios negražios, o būtų gražios, taip, ir lygtų trendą vidui, arba pakoreguoti, kad mes lygtumėm už trend. Kam kaip geriau patinka, bet savaitinis grafikas kol kas krypties neduoda, todėl nėra ką jo ir čia iš jo paį. Aišku, jeigu mes važiuojame viršų, tai va čia galima pardavinėti prie šitos galingos kažkokios trendinės linijos. Taip, bet kol kas kitų kažkokių tokių signalų aiškių nėra iš ranko pusės. Dieninis. Va. Matom, kaip gražiai mes atkeliavome irgi. Bandymas pramuš pas mus čia buvo trendinės linijos. Jau atsiminat, sakiau, kažkokiam iš prognozės buvo. Nors mus dabar gali būti du trendukai. Bet mes irgi ne nuo šitos apatinės linijos atšokam normaliai. Nu, 200 punktų. Normalus atšokimas. Taip, bet nenuėjom ciklo pabaiginė. Taip, ir čia mes irgi neatsiminu, yra, tai buvo ten kažkur tai prognozavimas, jo, kad nu, parduodam iki čia tik tai, iki trendinės šitos minianas, taip, va, tai vat irgi atidirbo, neatsiminu, kokio iš prognozių, jau kokio apžvalgoje, bet kas vyksta dabar, ir labai panašu, kad tai vyksta šito korekcinio tranduko vis dėl to pramušimas, o geriau pasakyti išėjimas iš jo, taip, ir jau čia, jeigu mes išeinam iš jo, tada grįžimas, pirkimas ir jau rimtai čia turėtų prasidėti važiavimas į viršų. Taip, to labiau, kad savaitinis iki galo nepramuštas ir dabar vat, ant akių dieninė žvakė formuoja viršų, aukščiausius taškus, taip, va, tai jeigu mes mūšom 9360, grįžimas ir pirkimas ir važiuojam į viršų. Taip, gražiai. Jo, jau atidarė mane euras. To ir uždarys jau. Svaras. Ir svaras biški važiuoja žemiau. Frankas ketvirtukas, taip ir čia labai stipriai priartintas, bet jeigu gerą fantaziją turint, galite čia išvelgti galvą ir pečius. Galite. Jeigu neturit geros fantazijos, tai laukiam grįžimą į ketvirtuką šitą trenduką, taip, vėl toj, va, toj pagrįž, toj pagrįž, taip, sugrįžimas, vėl pramušom, grįžom į trendą, pirkimas ir pagal trendą ketvirtuką toliau dirbam, važiuojam į viršų. Taip, grįžtam ir važiuojam į viršų ir maždaug čia atstumas 100 punktų irgi labai galingas, geras važiavimas. Taip, toliau, vėlgi, jeigu matom lygį čia, tai vat kažkur tai čia nuo trendinės galima 9520 pardavinėti po 12 žvakių, 2 dienas kažkur tai, taip, galima pardavinėti irgi iki trendo apačios. Ir dirbam pagal trendą ir toliau važiuojam. Aišku, reikės pakoreguoti ir galbūt paimti savo naują kažkokį be krypties, sakysim, tai panašu į flatuką, tranduką, bet čia jau, nu, kol kas man dar vis dar patinka tas augantis variantas. Valandinis periodas, čia galbūt jau geresnė, aiškesnė galva ir pečiai žmonėms su gera fantazija. Jo, va, dabar vyksta kaip tik pramušimas, nu, gerai paaiškinsiu, čia petys, čia galva ir čia antroji petys.
Neišjaučiu. Skype reikės ten patvarkyti. Na gerai. Važiuojam dabar į viršų. Gražiai, kryptingai, viskas tvarkoja. Galima pastatyti savo tokį trendą, bet aišku, jisai labai tokį turi didelį kampą. Tai bus pramušamas. Taip, greičiausiai į viršų. Greičiausiai į viršų, bet jeigu bus grįžimas prie šitos trendinės linijos kol kas, taip, 9350, graži vieta pirkimui ir galima pirkti ir su tikslais jau pagal ketvirtuką. Arba valandiniam periode, va, jeigu dabar nebus atšokimo, taip, tai kitas sustabdymo taškas 94, galbūt va šities pigliai 16. Va. Čia galima parduoti su stoplos už šitos. Aiškios kažkokios mat, vietos, taip, ir sutik profitu prie 9350. Ir M15, čia kažko buvo tas trendukas pabražytas, taip, matom, šiandien suveikia gražiai, va, ir tęsim judėjimą toliau į viršų. Čia, aišku, bus tas trendas, kuris valandiniu, jisai turės biški, sakysim, taip, geresnį vaizdą, vaizdelį. Taip. Projekcijos, spigliukojama ir važiuojame į viršų. Dabar, arba dabar galimas atšakimas apačio, arba biški vėliau. Taip. Buvo šiandien tas prognozuotas įėjimas, bet biški ten stopas buvo neteisingas, tai greičiausiai suvalgė. Nežinau, kas kaip darė. Viskas, kita apžvalga darysim ketvirtadienį, 5 valandą pas mus čia. Taip.